Tema, kuri, manau, yra arti kiekvieno čia esančio širdies, tai yra geopolitika ir geopolitinė situacija. Kaip žinot, ir jau esam ne vieną kartą taryboje kalbėję apie tai, kad na, šią vasarą mūsų laukia tikrai itin išskirtinis renginys NATO valstybių vadovų susitikimas Vilniuje. Daug dėmesio yra skiriama logistiniai arba administraciniai to renginio daliai. Kalbama apie tai, kad gatvės turėtų būti sutvarkytos. Didelė dalis diskusijos, būtent skirta Ukrainai, yra apie Ukrainą iki jos pergalės. Ir svarbiausia detalė, kurias randa nauja ir kurią norėčiau akcentuoti šiek tiek savo įžanginiam pasisakymę, tai būtent yra Ukraina po karo. Tas laikotarpis iki karo pergalės yra daugiau mažiau aiškus, mes galbūt ne iki galo esame apsitarę parametrus, kaip mes tą pergalę suprantame. Lietuva labai didžiuojasi tuo, kad palaiko prezidento Zelenskio poziciją, kad pergalė Ukrainai tai yra visos teritorijos išvadavimas. Dažnai su klausimas, ar jūs manote, kad ir Krymo, taip ir Krymo. Dėl to karas turi būti pralaimėtas Ukrainoje visa apimtimi ir taip pat politiškai. Geopolitinis atsakymas apie tai, kokia bus diena po karo, yra dar sudėtingesnis. Vakarai nepaprastai bijo tos kitos dienos pralaimėtos Rusijos. Mūsų galvoje Rusijos pralaimėjimas irgi lygiai taip pat siejasi su visų pirma stipria, klestinčia, europietiška NATO valstybė Ukraina. Aš noriu užduoti klausimą, pasvarstymų ir turbūt tokį, kuris man asmeniškai daugiausiai kainuoja nemiegotų valandų, daugiausiai kainuoja darbo valandų ir apskritai turbūt mano yra ašis, apskritai apie kurią aš galvoju daugiausiai. Tai ar mes esame pasiruošę neideliam scenarijui po to, kai ginklai nustos šaudyti? Mūsų apsupti yra labai lengva. Mes esame jau apsupti iš vienos pusės Kaliningrado, iš kitos Baltarusijos. Kalbu apie tai, kad mūsų savimonėje mes esame kaip vakarų Berlynas. Paradoksalu, kad vakarų Berlyną gynė taip vadinama vakarų Berlyno brigada, kuri buvo apginkluota 90 amerikiečių tankų. Kodėl tiek? Dėl ko daugiau paprasčiausiai nebuvo kur padėti. Į kelis miesto rajonus, į kelias miesto gatves tilpo tik tai tiek. Bet priešininkas žinojo, kad pirmą sekundę vienas šūvis ir tu turėsi prieš save amerikiečių brigadą. Ir vienas žuvęs amerikietis, neduok Dieve, reikš kur kas didesnę problemą, negu tik tai vakarų Berlyno užėmimas. Ir tokią žinią aš pasakoju, mes jaučiamės kaip vakarų Berlynas, mes esame vakarų Berlynas. Dėl to, kad tas suvalkų tarpekliuko uždarimas 90 km, jisai reikš mums vakarų Berlyną. Tai reiškia, kad atvažiuoti pas mus reikės kirsti jau užimtą teritoriją. Ar mes nesame pametę to grėsmės pojūčio iš tikrųjų prieš ką mes esame? Kas kitoj pusėj sienos yra? Kai pasako dabartinis Rusijos gynybos ministras, kad jis kelias brigadas, kurios dabar yra prie rytinio flango iš Rusijos pusės, keis dešimtimi divizijų. Ir jeigu tai nėra teorija, žmonės Rusijoje yra pigus. Ir jeigu tai nėra teorija, jeigu tai nėra pagrasinimas, kitoj pusėj mes turime šalto karo laikų priešininką.
ir mes iš tikrųjų esame Vakarų Berlynas, kuris šiandien neturi Vakarų Berlyno brigados. Neturi 90 tankų. Galbūt dar. Bet ar mūsų žinia yra vieninga ir aiški, kad tai yra būtina, gyvybiškai, kad mes, mūsų vaikai, mūsų verslai, kurie čia yra įkurti, tie, kuriuos mes prisikvietėm, kad jie bus čia saugus, kad jie čia gali planuoti savo gyvenimus ne iki rytojaus, ne iki kitų rinkimų, bet dešimtmečiams. Ar mes patys esam tą savo aiškiai pasakę? Aš atsiprašau, bet karo akivaizdoje, tokio priešininko akivaizdoje, aš kartais galiu prarasti ir mandagumą. Dėl to, kad aš kalbu apie savo vaikų, jūsų vaikų gyvybės ir ateitį. Dėl to atleiskite, jeigu kartais truputėlį pasirinku griežtesnį žodį. Norėčiau, kad kalbėdami ir apie tai, ko mums reikia iš partnerių, tikrai aiškiai pasakytume, ką mes patys padarysime dėl to. Kad nebūtų jokios dvejonės, kad mes investuosime į infrastruktūrą tiek, kiek reikės, skolinsimės, jeigu reikės, dirbsim daugiau, jeigu reikės, sunešim tos pinigus tam, kad čia Lietuva būtų apginta. Kol kas aš to dar iki galo nematau. Nematau diskusijos ir apie šauktinius. Nei viena valstybė, kita valstybė, kuri yra tokioje geopolitinėje situacijoje, neturi prabangos neturėti šauktinių kariuomenės. Galvoju, kad labai nenorėčiau matyti prezidento rinkimų, kuriuose būtų kalbama apie klausimus, kurie yra arba ne šių dienų strateginės svarbos klausimai, arba, tiesą sakant, prezidentams nepasiekiami gerovių klausimai. Norėčiau, kad diskusija būtų apie tai, kur mes šiandien esam ir ko mums reikia, kad mes būtume dešimtmečiais saugus ir stiprus. Ir aš tik tai vieną prašau, būkime tos naujos istorijos kūrėjai ir autoriai, ne tik skaitytojai. Ačiū labai. Ačiū pirmininkui už puikią kalbą ir artikuliuotą žodį, kuris klinda ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje. Jeigu šiandien pakeliui tarybos posėdį prie kavos podelio atsidarėte, ar dar ateity gal grįžę atsidarysite Wall Street Journal, tai pamatysite, kad Lietuva ir Lietuvos žodis yra aukštai, eina stipriai, garsiai ir su susižavėjimu Lietuvos laikysena. Noriu perduoti linkėjimus nuo ministrės pirmininkės Ingridos Šimonytės. Ji negalėjo atvykti šiandien čia būti kartu, nes yra šaulių pratybose. Tai irgi geras pavyzdys, kaip reikia rūpintis tėvynės saugumu. Ką Gabrielius labai stipriai pasakė, tai nėra net ką pridurti. Aš tik tai gal iš savo pusės ir nepasakosiu, ką mes ten darom ir ką planuojam daryti Europos parlamente. Šitas dešimtmetis iki 30 metų, man, aš taip įvardinu, yra Ukrainos dešimtmetis. Pergalė, atstatymas, integracija Europos Sąjunga, narystė NATO. Ir tai yra iš tikrųjų pasiekiama, bet ne taip paprastai. Bus visko. Vat jau grūdų istorija parodė, kad net ir artimiausi kaimynai, kai ateis klausimas dėl Ukrainos integracijos į bendrą rinką,
dėl jų galimybės pardavinėti savo prekes, grūdus ir taip toliau Europos rinkose, tai čia dar neaišku, kaip bus. Bet už tai yra tikrai, tai galima pasiekti ir už tai reikia kovoti. Sekantį dar 10-30 metų aš pats savo įvardinu galimos Rusijos transformacijos dešimtmetis. Transformacijos į normalesnę šalį. Tai neįvyks per vieną dieną, tai nebus juoda-balta, taip sakant, kad pasikeistų iš karto, bet ta galimybė yra. Vėlgi klausimas, kad į tai reikia investuoti. Į tai turi investuoti vakarai su savo strategija ir taip toliau, ir taip toliau. Jeigu mes matom taip, štai tą artimiausią kelių dešimtmečių perspektyvą ir suvokiam Lietuvos vaidmenį kaip ypatingai svarbu, nes mūsų girdė, mūsų iniciatyvos turi reikšmę, mūsų darbai turi reikšmę, mes nesam patys didžiausi, nu, taip sakant, pagal savo svorį, bet esam galbūt dinamiškiausi ir sugebam suburti įvairias koalicijas. Iškyla klausimas, ką mes turime pasiekti Lietuvoje. Ir aš čia išvardinsiu labai paprastus dalykus. Ko reikia tam, kad mes štai tokiam uždaviniui būtumėm pasirinkę? Tai visų pirma, 24 metų Seimo rinkimuose šita vyriausybė turi gauti antrą mandatą. Tai čia toks suprantamas dalykas. Antras dalykas, na, turim išnaudoti tas galimybės, kurias turime Europos įvairiose institucijose. Lietuva turi turėti stiprų komisarą. Ir turim tokių kandidatų ar kandidatą. Ir čia vėlgi, tą reikia labai aiškiai įsivardinti. Na ir trečias dalykas, reikia aktyvaus ir konstruktyvaus prezidento ar prezidentės. Man pasidarė gana aišku, kad iš tikrųjų dabartinis prezidentas gali į antrą turą ir nepakliūti. Jeigu pasižiūri visas tendencijas ir visus skaičius, tai tas pasidaro gana aišku. Na, matau šurmulį salėj, visi žiūrite į kokius nors, reiškia, Vilmoras apklausas, paskaitykit arba paklausykit Jono Survilos arba paskaitykit mano tekstą, pasireklamuosiu čia. Centro kairiai turi vienintelį, maždaug stiprų kandidatą, tai yra Vilija Blinkevičiūtė. Mes, tuo tarpu, turime visą eilę potencialiai labai stiprių kandidatų. Pradant Ingridą Šimonytę, Gabrielius Landsbergis, Arvydas Anušauskas, Monika Navickienė. Nu, čia galima būtų vardinti ir vardinti dar. Tai aš neužmirščiau taip pat ir mūsų šalia esančių partnerių, ta pati Viktorija Šmilytė galėtų būti stipri kandidatė. Labai stipriai sumažėjo nepartinių prezidentų gretos. Ir tai reiškia stiprų momentą apmąstymui partijai, kad visgi partiniai kandidatai turi daug šansų ir rinkimuose svarbu atsakingai jiems ruoštis. Pagal Jungtinių tautų laimės indeksą, čia iš tikrųjų yra kur nustepti, kad apie Lietuvą galime kalbėti proveržį laimės suvokime ir jausenoje. 20-oji pozicija iš 57-osios. Šuolių turime ir importe. Gerbiama Vilija Blinkevičiūtė nepailsdama kartoja mažinti PVM tarifą maistui ir sulyginti NPD ir MMA. Gerai, paskaičiuokim, ką tai reikštų. PVM tarifo prilyginimas, kaip yra rodoma pavyzdys Lenkijos pavyzdžių, metinė kaina biudžetui būtų apie 700 milijonų netektimis ir jokios garantijos, kad tas maisto kainas kaip nors sumažintų. NPD sulyginimas su MMA dar apie 500 milijonų. Biudžeto netektis būtų maždaug apie 1,8 BVP. Kalbant konkrečiau, didesni nei visi gynybos poreikiai 21 metais. Ir tai siūloma, kai ekonomika lėtėja, kai deficitas turi grįžti į 3% rėmus, o skolinimas jis gerokai pabrangęs, kai mūsų BVP perskirstimas per biudžetą dar vis išlieka vienas mažiausių Europos Sąjungoje. Jei veiktume pagal siūlomą planą, judėtume dėl judėjimo garvežio greičiu ir neaišku į kokį tikslą, ir klausimas, kur iš vis nuvažiuotume ir ar nuvažiuotume. Garvežys gali parodyti ir atrodyti patrauklus ir patikimas, jei nežinai, kad egzistuoja greitieji traukiniai. Mūsų siūlytina politinė alternatyva rytietiškų vėžių garvežiams greitieji traukiniai, moderni europietiška, konkurencinga, aplinkai draugiška politika
Ir tai įgalinantis sudaryti sąlygas ne vienam šuoliui. Gilinant sąjungą su vakarų partneriais, spartinant atsijungimą nuo Rusijos elektros tinklų, modernizuojant pramonę ir taip toliau ir taip toliau. Du ketvirčiai iš eilės bendro vidaus produkto susitraukimas neatspindi metų ciklo. Turime visas galimybes, kad šiuos metus pabaigtume net ir su ekonomikos augimo perspektyva. Mūsų bendruomenė visada siūlė judėti sparčiau ir atsakingiau persitvarkyti mūsų gamybos pajėgumus. Bet to darbo rinka nerodo nerimą keliančių ženklų. Paskutiniu laikotarpiu netgi daugėjo laisvų darbo vietų, augo darbo pasiūla, būdavo priimama daugiau darbuotojų. Darbo užmokesčio lygis auga ir tikėtina šiais metais pralenks infliacijos lygį, kas didins žmonių perkamąją galią. Turime patikimą navigaciją, vyriausybės programą, turime patikimus vairininkus, užgrūdintą ministrų kabinetą. Laimėjom istoriškai daugiausiai tarybos mandatų, 19, pirmą kartą apskritai nepriklausomos Lietuvos istorijoje. Man pavyko pirmajam turė net turėti aukštesnį rezultatą, negu partija gavo, kas irgi nedažnai būna, ir galiausiai pasiekti sunkią pergalę antrajam turė, kai vienijosi visi, kas yra kitoje pusėje. Aš čia norėjau kalbėti ir kalbėsiu šiek tiek apie Lietuvą ir Tėvynės sąjungą iš tos europinės perspektyvos, iš europinio kampo, kaip mes ten atrodom, kaip ten mes pajėgus esam Tėvynės sąjungos poziciją, o Tėvynės sąjungos pozicija ir Lietuvos pozicija, ypač Ukrainos ir užsienio politikos reikaluose, tai yra tas pats. Mums svarbu čia Lietuvoje, tai lygiai taip pat svarbu ir Europos Sąjungoje. Kodėl aš paminėjau Viliją? Todėl, kad vienas pavyzdys. Stambulo konvencijos didžiausia šalininkė ir stumėja Europos Sąjungoje, ypač kai buvo moterų ten reikalų komiteto pirmininkė, tai buvo ji ir jos frakcija. O Lietuvoje socialdemokratų balsų, kada reikia ratifikuoti šią svarbią konvenciją, Lietuvoje neturi ir jos balso niekas negirdi. Tai vietoj to, kad jinai imtų tą vėliavą lygiai taip pat ir Lietuvoje, dėja šito, tai mums su Kubilium bent jau tikrai to nereikia daryti, nes mes tokie esam čia, tokie esam ir Europos parlamente. Gerai, aš šiek tiek įkvėpti jūs norėčiau, nes atsėdėjau, klausiau, ir gavau, ko mes čia ginamės? Mes didžiuotis turėtume tuo. Ir, na, aš kartais per aštrį pasisakau ir mane labai dažnai dėl to kritikuoja, bet aš pasakysiu taip, aš atsimenu, kai buvau jaunas studentas, Bumblausko paskaitoje, aš klausiau, profesoriau, kada vat buvo tas istorija, kada Lietuva buvo, na, kai visos saulės, kada vat, jinai buvo centre pasaulio istorijos. Nu, jis sako, žygi, Vytauto Landsbergio laikais, va čia, kai jau truktelėjom, Sovietų sąjunga. Aš taip dabar, žinokit, apibendrinčiau ir pasakyčiau. Gabrielius ir visa šita komanda sugrąžino Lietuvai tos laikus. Mes darome pasaulio istoriją. Prisiminkime, kas buvo prieš metus, prieš tris, nu ir prieš kokį dešimtmetį. Mėlieji, visas pasaulis kišo didžiausius pinigus į autokratinius režimus. Rusija, Kinija, Baltarusija. Viskas buvo darome per autokratijų prizmę. Vakarai prarado savo politiką, aš sakyčiau, sulyg 2007 metais, kai Putinas užlipo į tokią Müncheno tribūną ir prigazino visus, ir visi klesta ant kelių iš esmės prieš Putiną. Visi klausė, mes praradom savo politiką, savo ambicijas, savo raudonas linijas, mes tik žiūrėjom, kur ten kokio Putino, ar kokio Ksi ten, ar dar kažkieno linijos neperžengt. Prasidėjo nukariavimų ir pralošimų laikai. Tai buvo Sakartvelas, tai buvo Krymas, tai buvo dabar ir Baltarusijos okupacija. Mes pradėjom gauti kaulus taip, kaip niekada iki 15-16 metų buvo juodi metai. Konservatoriai tuomet buvo pajokos objektas. Mes kratėm skiauterės, mes stovėjom gatvėse, aš atsiminu, keldavo užsienio reikalų komitete rankelę
Lina, jau kaip ten ta ES ar NATO plėtra, tu ką sako, tu pažiūrėk, kokie mes kontekstai, apie ką tu šneki. Didžiausias pasiekimas buvo asociacijos sutartis, 13 metais, bet iš ten buvo išbraukta, iškirpta, kūjų iškalta narystės perspektyva. Apie kokias dėrybas jūs kalbat? O dabar jūs pasižiūrėkite į pasaulį, kuriame mes gyvenam. ES struktūrinių fondų pinigais mes finansuojam amuniciją, kurią mes nukausim Putiną gan greitai. Mes visas vakarų pasaulis, aš dabar kartu su Andrim lankomės visose įmanomose sostinėse, na visi laukia kontrpuolimo prieš Rusijos režimą. Jūs įsivaizduojate tokias kalbas prieš keletą metų, kai mes ruošiamės nugalėti Putiną ir tai, mėlyje, įvyks. Tai negali neįvykti, nes jeigu mes to nepadarysim, jis nugalės mus. Visi tai supranta. Visi ginkluoja ukrainiečius iki dantų, dar šiek tiek dantų trūksta, pora čia pilotų, pora lėktuvų, pora tankų, bet šiaip visi tam ruošiasi. Mes jau dabar nesulaikyti norime Rusijos, mes ją norime nugalėti. Nuo Vilniaus iki Vilniaus pasaulis masto taip, kaip mes. Mėlėjai, pasidžiaukim savimi. Už 2 mėnesių ir 1 savaitės mes atšvesime ne tik Suomijos, bet ir aš tikiuosi Švedijos įstojimą į NATO. Ar jūs suprantat, kokios istorinės reikšmės tai yra? Aš atsimenu, savo amžinatilsi tėvukų vaikščiau prie Palangos tilto ir žiūrėjau, kaip naktimis sovietai ten uždarinėja erdvės, nes mes buvome visai kitoj pusėj. Tai jau čia nekalba apie mus, čia kalba apie kitą jūros pusę. Visa Baltijos jūra bus mūsų. Ar kas nors to džiaugiasi, visi tie lietuviai tokie paniūrė, jie net nesupranta, kas čia vyksta aplinkui. Mėlyje, jeigu Ukraina nugalės Putiną ir taps NATO nare, viso gero Lukašenka, viso gero daug blogių visam šitam pasauliai. Nuo Vilniaus iki Vilniaus, kai mes pradėjom tą kovą čia Vytauto Landsbergio laikais, iki pirmininkavimo 13 metais, kai asociacija atsivėrė, iki Vilniaus NATO samito ir iki mūsų pirmininkavimo 27 metais, mes iš tikrųjų pakeisime pasaulį. Ir kas apie tai nuosekliai kalbėjo visą tą laiką, jeigu ne mūsų partija? Kiek iš mūsų buvo juokiamasi, bet tai tampa realybė. Todėl didžiuokime savimi. Džiaukime savimi ir, kadangi lankstinukus nors porą kartų teko ir dėl dabartinio mero panešiokit, na, tą patį šūkį pritaikykime rinkimams, neleiskime Lietuvai sustoti. Jeigu jau tas traukinys įsibėgėjo, na, tai padarykime viską, kad kitus rinkimus laimėtume. Pabaigsim vėl Andrium Kubiliu. Aš atsimenu, dar ministerijoje dirbau ir Andrius iškėlė šūkį būti pirmame pasaulio 10-uke. Man kaip patiko tas šūkis, bet klausykit, apsidarykit, mes jau tampa realybė. Tai tiksliau taps realybė, jeigu mes laimėsime kitus rinkimus. Tai padarykime viską.